Labas vakaras. Dzūkijos televizijos eteryje laida Pozicija. Ir šį vakarą mūsų studijoje ministras pirmininkas Saulius Skvernelis. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, premjerė, jūsų apsilankymas Dzūkijos sostinėje iš tiesų yra labai svarbus. Kiek žinau, metų pabaigoje jūs lankėtės Druskininkuose, šiandien lankotės Alytuje. Tai negaliu nepaklausti, kokiegi įspūdžiai ir vis tik palyginimui. Kurortas mūsų kaimynas ir Dzūkijos sostinė. Aš savo galėčiau kur kas daugiau palyginti, kadangi nuo pat pirmos dienos mūsų vyriausybės aš stengiuosi bent jau kelis kartus per mėnesį išvažiuoti į skirtingą Lietuvos miestą arba rajoną. Tai per pirmus metus teko garbė aplankyti trečdalį Lietuvos. Tikiuosi per likusią kadenciją tikrai visus aplankysiu. Ir matyt, kalbant apie regioninę politiką, miestus, tai bendri rūpesčiai yra praktiškai tie patys, kur tu bebūtum, ar Dzūkijai, ar Aukštaitijai, ar Žemaitijai. Ir, aišku, kiekvienas miestas rajonas turi savo specifiką. Taip, ir iš tiesų visiems gerai žinoma, kad didžiausi Lietuvos lūkesčiai tai yra mažinti biurokratiją, didinti atlyginimus ir mažinti, aišku, kainas, įvairias kainas. Tai galėtų mažinti emigraciją. Visi tai puikiai žino, bet kaip surasti tą receptą vis tik. Nebejoju, kad šiandien susitikimuose su Alytaus bendruomenė jūs išgirdote tam tikrų klausimų arba vis tiek sąlyčių su emigracija, su atlyginimais. Be abejo, matyt, pagrindinis dalykas tai mūsų žmonių pajamų didinimas ir gausinimas. Dėl to vyriausybė pernai priėmė sprendimus, kurie šiemet leido galbūt pagrindinį dėmesį nukreipti į mažiausiai uždirbančius žmonės, auginančius vaikų žmonės. Tai sekantys metai, galiu tą vienareikšmiškai patvirtinti, bus skirti jau viduriniai klasiai daugiau jos gerbuvio ir pajamų didinimui. Aišku, receptas labai paprastas yra. Mes turime čia kurti, gaminti, eksportuoti pageidautina, ne vien vidaus vartojimų ekonomiką kelti. Ir tai susiję yra su investicijom tiek nacionaliniam, tiek užsienio investicijom. Pernai metai Lietuvai buvo unikalus, tai buvo proveržis didžiulis užsienio investicijų, tiesioginių užsienio investicijų ateimo į Lietuvą. Tai garantavo per atėmiausius metus daugiau negu 5000 gerai apmokamų darbo vietų. Tai yra ir didesni mokesčiai, aišku, ir pelno mokestis toms įmonėms, kurios ateina. Ir iš surinktų mokesčių vienareikšmiškai mes gražiname viską arba beveik viską mūsų žmonėms. Demografiniai klausimai, emigracijos labai svarbus yra ir dėl to vyriausybė artimiausiu metu patvirtins demografijos, taip vadinamą strategiją, kuri bus konkrečiais veiksmais orientuota tiek į emigracijos mažinimą, tiek į žmonių susigražinimą. Ir svarbu labai, kas to esminis dalykas mums, tai tiek jaunų šeimų, auginančių vaikus paramą ir skatinimą turėti kuo daugiau vaikų. Jeigu mes kalbam apie kainas, tai na, supraskim turbūt, kad tiesioginių kainų reguliavimo nebus Lietuvoje niekada, nes prie planinės ekonomikos negrįžėme, o jas mes galime reguliuoti vėlgi tik per mokestinę aplinką, mažinant tam tikrą naštą verslui, didinant galiausiai mūsų žmonių pajamas, kad taip tiesiogiai neįtakotų tas kainų augimas, kuris yra objektyviais kriterijais pagrįstas. Ir aišku, konkurencijos šitos veiklose didinimą, kalbant, tai būtų pramoninės prekės ar maisto prekės. Ir vėlgi mūsų mokestinė aplinka leidžia tikėtis ir skatinanti, kad ateitų verslas, kurtųsi smulkus verslas ir tokiu būdu didėtų konkurencija ir mes galėtume tokiu būdu ir mažinti kainas ir, kaip jau minėjau, didinant pajamas, didinti žmonių perkamąją galią. Jeigu kas nors galvoja, kad pridėtinės vertės mokesčio sumažinimas išgelbėtų ir padėtų kainos sumažinti, tai akivaizdus pavyzdys yra šių metų sausio pirmą dieną įsigaliojęs 5% lengvatinis pridėtinės vertės mokestis vaistams. Ir dėja, mes matome pagal atskirus segmentus, kad kainos ne tik nesumažėjo, nors turėjo nuo 21 iki 5% sumažėti, bet išaugo ir kai kurie išaugo net kartais. Tai ką aš sakiau, kol yra tokia rizika, kad PVM mokesčiais arba jūsų mažinti pasinaudos ne vartotojas, bet prekybininkas, tol mes tokių žingsnių tikrai nedarysime. Bet premjerė, iš tiesų aš norėčiau būti su jumis atvira ir sąžininga. Taip ir būkime. Ir būkime. Tai štai visi liaupsina Lenkiją. Taip, daugelis važiuoja pilnos bagažinės prigrūstos įvairių maisto ir kitų produktų. Nors ir esu labai didelė patriotė, tačiau ir mes su šeima prisiklausę, nuvykom į Lenkiją. Tai tikrai nedarysim reklamos, ką mes ten pirkom ir kaip pigiai sumokėjom. Bet kodėl nesekama to Lenkijos pavyzdžių, vis tik jūs kalbat apie PVM, apie
apie jo mažinimą, būtent maisto prekėms. Tai matot, reikia susieti ir mūsų su verslo filosofija, verslo kultūra. Jeigu mes orientuojamės į pelną tik tai, tai turim tokią situaciją. Lenkai visgi be PVM-o skirtingoms prekėms yra didžiulė rinka, kalbant apie makroekonomiką, rinkos mastą. Ir masto ekonomika, dėl to jie tikrai gali sau leisti ir nupirkti iš tiekėjo kitom kainom. Ir kalbant apie gamybą ir savikainą, turint didžiulę rinką, tikrai ta savikaina yra tampa mažesnė. Bet tenka ir su savo importuotojais kalbėti, kad pagal mastą kai kurie tiekėjai net netaiko jokių sąlygų specialių, ko taiko tokioms valstybėms kaip Vokietija, sakykime, kaip Lenkija. Sako, jūsų kiekis toks, kad mums neverta net su jumis pradėti kalbėtis. Tai tą mes turim suvokti. O visą laiką tai buvo. Vokiečiai taip pat važiuoja, tiksliau danai važiuoja į Vokietiją, kas yra pasienio rajonai, ten irgi yra pigiau, geriau. Matyti, Lenkiją važiuoja ne tik Lietuvė ir kaimininės šalys. Tai iš esmės mano pagrindinis dalykas mums gausinti mūsų žmonių pajamas, kad galėtų tikrai turėti didesnę perkamąją galią. O tie, kas gali visą laiką važiuos, kur yra kita rinka, pigesnė rinka, tai natūralu yra, mums nereikia smerkti žmonių jokių būdų. Na, tai yra natūralus dalykai, kur tu pigiau, kur tau apsimoka, tu gali susitaupyti, tai yra važiuoja. Svarbu, kad tai nebūtų, na, tiesiog tokia prievartinis iš skurdo važiavimas. Ir čia yra esminis dalykas, bet bent jau šito mes tikrai pasiryžę būtume sumažinti PVM kainas, bet kaip jau minėjo, vaistų rinka parodė, kad na dėja, galbūt dar mūsų verslo kultūra ir suvokimas yra kitokie ir orientuojamės mes tik tai į tą maksimalų pelną. Taip, nežiūrėjau, ar jums žinoma, sakykime, Lazdijų meras netgi vėliavėles dalyje pasienyje žmonėms primindamas, kad na lietuviai vis tik pirkime tą prekę dzūkišką iš vietinių, bet sutikime, dėja, tai nesustabdo. Sakykime, iš tikrųjų, jeigu mes turbūt apie parduotuvės kalbėtume mūsų, tai daugelis mes renkamės žiūrėdami, ką pirkti ir į kainą, aišku, pagrindinis dalykas, bet tie, kas gauna didesnės pajamas, daug kas ieško lietuviškos prekės. Tikrai yra mūsų ir kokybė visiškai kitokia yra, ir tas patriotizmas faktorius labai svarbus yra. Tai tą mes darome, bet nu, negalime sakyti, kad žmonės, kurie važiuoja į Lenkiją, yra ne patriotai savo šalies ar dar kas. Nu, tai tie patys Lenkai atvažiuoja pas mus ir važiado įvairiausių prekių. Dabar tai priklauso, aišku, ir nuo akcizinių dalykų, kai kuriom prekėm, kurios akcizinės yra. Mes sakau, mano pagrindinis dalykas, jeigu mes sugebėsime, o mes tą darome ir darysime ateityje, mūsų žmonių perkamąją galią padidinti, kad kuo mažiau reikėtų tam būtinam krepšeliui išleisti ir galėtų daugiau kitiems poreikiams tenkinti, tai aišku, tai matyt, tai yra realiausias variantas ir sėkmingiausias variantas. Besilankydamas Dzūkijos sostinėje, jūs daug dėmesio skyrėte verslui. Lankėte įmonės, žiūrėjote, kaip jie gyveno, susitikote akis į akį su verslu, su pramonininkais. Na, ar didelius lūkesčius jie kažkokius išsakė jums kaip premjerui? Lūkesčiai yra įsakomi, lūkesčiai įsakomi su tokiais infrastruktūriniais dalykais, tai matyti ir gyventų, ir verslo, ir politikų tikslas ir noras sutvarkyti tam tikras transporto komunikacijas arba kelią, paprasčiausiai kalbant tarp Alytaus ir Kauno, tai yra pateikti konkretūs planai, projektai vyksta, darbai vyksta ir tiesiog realiai buvo pasakyta, kada tai gali būti įgyvendinta. Ieškosime šiandien išgirdus lūkesčių, kad tikrai tai labai svarbu būdų, kaip kai kurias procedūras, kurios numato mūsų teisės aktai, galbūt galima būtų ir patrumpinti, tai tada to kelio rekonstrukcijai įvyktų galbūt šiek tiek greičiau, negu dabar yra suplanuota ir tie darbų grafikas koks yra. Alytaus rajono, Prienų rajono, Alytaus merai, na, iš tiesų jie prašė, kad skubintumėt tuos reikalus. Taip, bet šiandien pagal tas procedūras, kokios yra, ypatingai tai, kas susijęs su žemės paėmimu valstybės reikmėm, yra tikrai daugiau negu 50 hektarų, apie 300 savininkų, kai kurias kelias sodybas jas reikėtų nugriauti, tai nėra lengvas ir paprastas procesas. Negaliu nepaklausti, jūsų darbotvarkėje buvo susitikimas su Alytaus profesinio centro moksleiviais, studentais, mokytojais, dėstytojais. Tai tiesiog kokie įspūdžiai lankotės visoje Lietuvoje? Centras tikrai paliko išskirtinį įspūdį, nes kalbant yra apie tas profesijas, kurios tikrai šiandien reikalingos rinkoje ir labai aiškiai orientacija ir kryptis.
Galiausiai kryptis ne tik į profesinį parengimą, bet ir į bendrą išsilavinimą, nes ten yra ir gimnazijos klasės, taip pat atliepta į darbo rinkos poreikius ir vyresnių žmonių. Ir svarbiausia, kad žmonės, tas pats ar tai jaunimas, ar jau kur pagal kitas programas mokosi, jie net nebejoja savo sėkme, kad darbo rinkoje tikrai bus paklausus. Tai labai svarbu. Labai svarbu, kalbant su tais jaunais žmonėmis, ar jūs matote savo gyvenimo ateitį čia Lietuvoje, kažką galvojate, tai ne vienas neįsakė, kad aš ruošiuosi įgyjęs tą gerą profesiją kažkur tai išvažiuoti. Tai labai svarbu yra. Na ir gal dar paliko tokį įspūdį, kad ypač jaunimas kuklus, nedrasus, bet tai matyti irgi yra, na, nėra bloga savybė, nors tikėjausi tikrai tokio aktyvesnio, drąsesnio dialogo. Ačiū Jums. Žinia, Dzūkija miškingas kraštas, taigi negaliu nepaklausti apie urėdijų reformą, iš tiesų jį sunkiai skynėsi kelią, na ir ką galėtumėt pasakyti Dzūkijos krašto žiūrovams ir visos Lietuvos žiūrovams, kurie mus mato, na tiesiog, ar mūsų didžiausias Lietuvos turtas miškai, ar jau jie dabar patikimuose rankose, nes buvo įvairių? Aš manau, kad jie dabar yra patikimesnė rankose, negu buvo. Ir kalbant apie tą ūkinę ekonominę veiklą, tikrai bent jau tikiuosi ir matau tu pagal tuos pirmus ekonominius rodiklius, kad tai duoda naudą. Svarbiausia, kad mes tikrai tą savo resursą, kurį turime, arba išteklius išnaudotume labai racionaliai ir tai būtų nauda valstybei pirmiausia, kaip valstybės įmonė, duodanti gražą ir dividendus. Ir mes po to kitų pinigų nepasiliekam, atiduodam, gražinam žmonėm. Tai vienintelis kelias yra, efektyvus ir valdymas šitos įmonės ir kita veiklos filosofija. Ir aišku, buvo tokių nuogastavimų, kad labai daug žmonių išeis. Tai mes turime maždaug apie 9% darbuotojų, kurie nesutiko, nors buvo pasiūlyta, bet patys nesutiko, pasiėmė išeitinę išmoką ir pasirinko kitą veiklos sritį, bet tai tikrai nėra didelis kiekis, o pati įmonė, jinai dar tik įsibėgėja, tikrai dar nėra net sukomplektuota, tik pradėjo dirbti naujasis vadovas, komandos neturintis, dabar labai svarbu susiburti komandą, padalinių vadovus ir eiti ir siekti tų tikslų, kurie buvo užsibrėžti, nes tai, sutikim, buvo tam tikras simbolis, ne visai geras simbolis tos urėdijos, nors tikrai jokių priekaištų tiem žmonėm, kurie betarpiškai dirba miške, niekas niekada nereiškia, niekas jiems neturėjo pretenzijų, bet tik buvo patapę tam tikrų politinių jėgų įkaitais ir manau, kad šiandien mūsų tikslas yra bendras visų, kad įmonė veiktų efektyviai, o pirmi mėnesiai parodė, kad nepaisant nuogastavimų, kad čia sutriks prekyba mediena ir panašiai, tai to nėra. Taip, iš tiesų, nežinau, ar pajutote visą pulsą Dzūkijos šiandien viešėdamas Dzūkijos sostinėje, tačiau aš Jums pasakysiu, kad iš tiesų Alytus pulsuoja dėl atliekų kainos. Iš tiesų, po praėjusius metais, Liepos 1-ąją įsigaliojus dvinarės metodikos, pas mus Alytuje, patikėkite, yra karšta. Tiesiog, kaip yra Lietuvoje ir na, jūsų galbūt receptas, patarimas alitiškiams, kaipgi susitarti, kaip priimti tą na, visiems naudingą vardiklį, nes nu, tikrai patikėkite. Tikrai, karšta yra ne tik Lietuvoje. Dėl to aplinkos ministras jau teikia naujų įstatymų praktiškai variantą, kur kainų reguliavimo metodika būtų keičiama, dalį to reguliavimo atliktų ir komisija pati ir manau, kad tokiu būdu galbūt tos įtampos sumažėtų, ta pati dvinarė sistema, jinai iš tikrųjų na, kaip ir logiška yra dėl pastoviosios dalies, ką privalo mokėti visi ūkio subjektai, nekilnojamo turto savininkai, bet vėl mes matome kriterijus skirtingus, kurie visiškai yra nepagrįsti, nesuvokiami, o dėl kintamosios dalies, priklausomai nusiteiktos paslaugos kokybės, irgi turime daug nuogastavimų ir norą per dažną ciklą turėti, arba per toli dideli atstumai. Tai su šiukšlėm tikrai šalyje yra iššūkis, nes daug sprendimų, kurie buvo anksčiau padaryti, kalbant apie investicijas, europinės lėšas tiesiog buvo investuota į niekur, žinant, kad tie projektai yra neveiksmingi ir šiandien mes turime daug problemų su atliekų rūšiavimo klausimais, su savartynais, taip kad aplinkos ministerija artimiausiu metu naują teisinį reguliavimą, kad susijęs su šiukšlių kainomis teiks vyriausybė ir mes tada keliausim į Seimą. Taip, iš tiesų, kai viešėjo Lietuvoje Seimo pirmininkas, tai jam taip pat ta buvo pati, taip, šūsnis parašų įteikta. Tas pats ir jis problemą. Parsivežęs į Vilnių, tikėkimės, kad ir Dzūkų balsas lemiantis, kas dabar vyksta, teigiami pokyčiai. Iš tiesų, gerbiamas premjerė, keičiantis kadencijoms, Alytus Dzūkijos sostinėje įvardyjama tai pramonės, tai žaliuojų, tai šeimų, tai sporto miestų, tačiau ta, na, sakykime, vis apie emigraciją, ta pati tema, emigracija nemažėja iš tiesų. Tai vis tik, kokias jūs matytumėte Alytaus stabilizaciją?
balsavimo perspektyvas, receptus, nes, sakau, pasikeičia kadencija ir vis tos kryptys tarpsi. Tai, matyt, tai iš tikrųjų nereikėtų palikti vien tik tai pačiai savivaldai, nes kaita yra natūralu, bet kaita yra kartu ir įvertinimas žmonių savo vietinės valdžios. Tai vidaus reikalų ministerija parengė taip vadinamą baltąją knygą, kalbant apie regionų plėtrą. Ir manyt esminės dalykas – išryškinti kiekvieno iš regionų privalumus. Kad mes labai gerai ir aiškiai susikoncentruotume, kur einame ir ką vystume. Jeigu mes norėsime iš kiekvieno miesto padaryti, ar tai žalią miestą, ar pramonės miestą, ar turizmo miestą, kur tokių stiprybių ir potencialo nėra, tai kas ir buvo daroma, tai bus lėšų švaistymas. Bet susikoncentruoti reikia kažkur. Tai ir, manau, pirmas žingsnis yra ir pačios savivaldybės pasakymas, dalyvaujant tam procese, kad vat, mes čia esame, sakykime, turizme labai stiprus ir vystom turizmą, bet nekreipiam į pramonę. Tai aš, kalbant apie Alytų, man to visgi perspektyva pagrindinė, tai yra visgi pramoninis miestas ir turėtų būti ir yra potencialas pramonės vystymui. Aišku, kas yra bėda ir stringa, tai tiesioginių užsienio investicijų pritraukimo. Bet šiandien mes su savivaldybe kalbėjome, kaip plėsti galbūt pramonės parką, įveiklinti ir daryti tai, kas reikalinga, nes jau labiau kalbant apie tą patį profesinį mokymą, čia matau tikrai perspektyvos geros ir būtų galima aprūpinti žmogiškaisiais ištekliais įmonės. Na, aišku, turime spręsti, turi jaunimas pradėti ir kurti šeimas, ir gimdyti, ir nevažiuoti jokių būdų nei į ūsienį. Alytus be to kenčia ir nuo vidinės emigracijos, kada žmonės važiuoja į kitus didmiesčius ir ten apsigyvena. Bet manau, kad pagrindinis dalykas, tai turi išgirsti savivaldą, ko žmonės nori, ir kartu jau su vidaus reikalų ministerija ir kito ministerijom identifikuoti galbūt kelias, dvi, tris sritis, kur yra pats stipriausias Alytus, unikalus, kuris neturi analogų kitur, ir jas koncentruotis. Jeigu mes bandysim visą spektrą, tai gausis kaip visada, tai iš esmės rezultatas bus nulinis. Premjerė, jūs esate kilęs iš Marijampolės, Alytus visiškai. Ne visai, bet gyvenęs Marijampolėje ilgai. Supratau, tai iš kur jūs kilęs? Iš Kauno. Iš Kauno. Bet jeigu gyvenot, tai ir paklausim. Ilgai. Taip, Alytus visai šalia Marijampolės. Iš tiesų, Marijampolėje pavyko pritraukti ir pigių prekių tinklą, ir didelius investuotojus ir taip toliau, ir taip toliau. Tai kaip jūs manot, na, kurgi ta sėkmės, kur ta sėkmės receptas? Štai, sakykime, Druskininkai, jų, apie juos jūs nekalbėjot, bet, na, ja, Lietuvoje tai jiems puikiai sekasi, Marijampolėje. Tai yra pavyzdys, taip, kaip iš mirusio, taip, užleisto, sužlugdyto miesto. Netgi vadinto narkomanų taip, miesto. Taip, padaryti iš tikrųjų kurortą, kuriuo mes galime didžiuotis. Taip, taip Marijampolė vėlgi geras pavyzdys. Marijampolė yra geras pavyzdys, galbūt jiems pasisekė dėl to, kad jie gebėjo turėti laisvą ekonominę zoną, neišvystyti ir atėjo, na, vienas, bet labai stambus investuotojas, kuris praktiškai visą ir užpildė. Nu, ten irgi yra problemų, kurios nėra spręstos, bet prisiminkime kažkada tuos laikus, kada šitie miestai tikrai konkuravo pagal dydį, abu buvo pramonės miestai, Lietuvos turėjo stipresnę pramonę, galbūt galingesnį, didesnį potencialą augimui. Tai šioje vietoje reikėtų tiesiog pasižiūrėti, kalbant apie tam tikrus vilgi investicijų pritraukimo momentus ir nepamirškime, visgi Marijampolės miestas paskutiniu metu turėjo labai stiprią paramą iš centrinės vyriausybės, ten pagal partinės linijas sutapdavo ir tų investicijų padaryta į miestą tie galbūt kur kiti negalėjo tikėtis, galiausiai ir nuo pačios savivaldos priklausė. Jeigu tu teiki projektus, turi tvirtą valią ir palaikymą žmonių ir vietinių politikų, tada lengviau pasiekti. Na, reikia belstis, reikia eiti, reikia reikalauti, reikia argumentuoti, bet tikėtis, kad laukiant kažkas to atnešant lėkštutės, tai taip nebus. Taip, premjerui, mes jau kalbėjome, kad Dzūkijos sostinė yra tarp dviejų kurortų, Birštono ir Druskininkų, tarp dviejų didmiesčių, Kauno ir Vilniaus. Ir čia tiesiog jūsų palinkėjimas dzūkams, kokias jūs perspektyvas matote Alytuje ir, na, jūsų palinkėjimas? Aš manau, kad gyventojai pirmiausiai patys turėtų matyti perspektyvą. Labai gražus ženklelis, kuris seka dabar daug vietos politikų, Alytus ir myliu Alytus, taip. Tai čia esminis dalykas, jeigu mes mylėsim savo miestą, savo kraštą ir dirbsim dėl jo,
Tai bet ką gali padaryti. Aš pakartoju, šiandien ir verslui mes esame atvira vyriausybė, tiek savivaldai, tiek verslui, jeigu reikalinga individualių sprendimų, kurios trukdo investicijų pritraukimą, kurie trukdo plėtrai, visą laiką atviri, galim kalbėtis, ieškoti sprendimo būdų, kurie atitinka mūsų teisinę bazę, bet svarbiausia matyti patiems perspektyvą. Aš manau, kad ir gamtos požiūriu unikalu tikrai ir potencialas ir istoriškai parodė, kad čia galima gaminti, kurti, yra teatras. Galiausiai visos sąlygos, manau, tikrai sėkmingai gyventi. Miestas yra optimalus pagal dydį, tikrai neturi to didmiesčio kamuojamų problemų. Tiesiog reikia tikėti tuo savo miestu ir padaryti tiek pirmiausiai, kaip minėjo, vietos savivaldai, tiek ir centrinėje valdžioje, kad čia būtų ir galimybė gauti tikrai gerai kurti geras darbo vietas, gerai apmokamas darbo vietas, verslui sąžiningai konkuruoti, galiausiai turėti galimybę gauti išsilavinimą, profesinį, vidurinį išsilavinimą. Universiteto turbūt čia nebus ir prasmės nėra, kadangi atstumai iki miestų. Bet yra kolegija? Na, kolegija irgi turi būti tokia, kuri trauktų jaunus žmonės ir turėtų tas savo stipresias programas, kuriam galėtų sakyti, kad mes esame stipriausi ir unikalūs, o ne dėl to, kad tik tai išgyventi. Taip, kad perspektyva tikrai yra, o ar jie pasinaudos miestiečiai, tai jau praktiškai didžioji dalis sėkmės priklauso nuo jūsų pačių. Paskutinis klausimas. Šias pareigas eitate nuo 2016 pabaigos jūsų kaip premjero šūkis. Sieksime, kad Lietuvoje būtų gera gyventi, žmogus jaustųsi laimingas ir orus, o valstybė būtų stipri. Čia jūsų šūkis. Ar pavyko apčiuopti tą tikrąjį, sėkmingą kryptį, kad na, iš tiesų tas šūkis virstų realybę? Pavyko ir mūsų veiksmai, kuriuos mes darome, tikrai kalbam apie, ne tik tai kalbam ir darom dėl socialinės atskirties mažinimo ir mūsų gyventojų pajamų didėjimo. Visi žingsniai nukreipti yra dėl stiprios valstybės. Kad jinai būtų stipri, reikia nebijoti drąsių žingsnių. Tos struktūrinės reformas, kurias mes pradėjome daryti, kai kurias jūs įvardinote, ar tai būtų švietimas, ar valstybės įmonių valdymas, ar valstybės tarnybos pertvarka, na, jie reikalauja didelio ryšto, tai nėra dažnai populiarūs sprendimai, bet jie yra ilgalaikiai ir tvarūs. Tai tą darome, o dėl pačios valstybės stiprumo, tai tai, ką mes pamatėme, ką mes radome, su kuo susidūrėme, ir ką dabar taip vadinama Vytauto Bako komisija nagrinėja apie politikos ir verslo įtaką, tai jeigu mes tokiais principais vadovautumės ir ateityje, tai tikrai valstybė stipri nebus. Jeigu mes negalvojam apie valstybę, o galvojam apie partinius arba kai kurio verslo grupuočių interesus, tai manau, kad mes tikrai tą bambagyslę kerpame, nukirpsime ir užtikrinsime tai, kad mūsų valstybė bus stipri. Tai kągi, aš labai dėkoju, kad atvykote į Dzūkijos televizijos studiją. Jūs, mėly žiūrovai, jeigu šio pokalbio nesuspėjote pamatyti nuo pradžių, jo įrašą galite rasti naujienų portale dzūkijos.tv.lt. Su žiūrovais atsisveikiname. Sudie. Iki.